Geras sveikintis su jumis šį pirmadienio vakarą. Ypatingai po visos, ne po, o per visą, sakykime, pirmo mėnesio metų pradžią. Todėl Naubi jų siūlytas iššūkis, kurį rekomenduojame būtinai pabandyti. Tas, kas jungiasi arba klausotės, būtinai prisijunkit prie Leonora Bijų Facebook puslapio arba Leonora Bijų Instagramoje galėsite rasti nuorodą, kaip galite prisijungti prie, sakykime, šitos nemokamo iššūkio, kuris jūs lydės visus metus, tada, kada norėsit, tada prisijungsit. Nes vienas iš svarbiausių dalykų šiandieną, kuris pajudino, sakykime, mane ir, aišku, kelionė į save TV ir pirmadienio rubrika yra skirta jums, kurie einant savo, sakykime, evoliucijos keliu ir, aišku, ypatingai tos, kurios jau dirbat su savim ne tik Lūdos išminties misterijos mokykloje, kuri yra sielos evoliucijos mokykla, ir, bet savo gyvenime, kuris susiję su tavo kiekvienos dienos evoliucija. Tad norų manifestacija, norų iššūkis, kuris yra nemokamas, galite prisijungti bet kada. Ir šiandieną noriu atsakyti jūsų klausimus, kurie susiję su labai gyvenimiškomis temomis. Taigi Renata, Monika, Gintarė, taip pat Vytautas rašė ne vieną, sakykime, situaciją, kuri labai kartojasi tomis pačiomis temomis. Kada jūs pradėjote kvėpuoti? Jeigu jūs žinote, kas yra, sakykime, sąmoningas kvėpavimas, galite būti susidūrę su labai skirtingomis kvėpavimo technikomis, taip? Ir kiekviena technika turi savo savybės, kuris gali privesti, sakykime, prie žmogaus išplėstinės sąmonės būsenos. Bet mes kalbame čia, sakykime, šio iššūkio savaitės metu ir tai, ką darysime rytoj, neužilgo sužinosite, ką mes darysime rytoj, pusantros valandos mūsų online gyvame susitikime. Papasakosiu visiškai neužilgo, mes kalbame apie somą kvėpavimo techniką, kuri yra labai paprasta, bet jo savybė viena iš svarbiausių yra tam, kad tavo kvėpavimas nėra spaudžiamas prie, sakykime, tam tikros savybės, kad tu būtum ekstremaliai išplėstos sąmonės būsenos arba labai daug kvėpuotum arba perdėtai bandytum įkvėpti ir iškvėpti. Soma kvėpavimas yra skirtas tam, kad tu per muziką, vizualizacijas, tą, ką pamatysi rytoj, tą, ką išbandai, tikiu, nemokamo iššūkio metu, jeigu dar neišbandai, galėsi išbandyti, nuoroda yra Leonora Bijų Facebook puslapyje, taip. Yra momentas, kuomet tu sujungi vizualizaciją su muzika ir labai ritmingu kvėpavimu, kuris tave veda įkvėpimas po įkvėpimo. Ką tai daro tavo nerviniai sistemai, tavo kūnui, tavo sąmonei ir tavo gyvenimui? Aišku, rytoj galėsim daugiau apie tai pakalbėti, bet kaip ir minėjau, tiek Monikos, tiek Vytauto, tiek kitų praktika einančių somo kvėpavimą, einančių, sakykime, šioje savaitės iššūkėje dalyvių, buvo didžiulės išvalgos, kurios buvo susitikti su, sakykime, nepatogumu. Tai yra arba baimė, tai yra galbūt perdėta, sakykime, nuovargio arba nemaloni būsena, kuri aktyvizavosi per labai paprastas, lengvas praktikas. Aš norėčiau kreipti dėmesį, aišku, kurios vėliau galiausiai jūs rašėte ir dalinotės, kad galiausiai atvedė į didžiulį gilų poilsį arba kitos dienos didžiulę energijos amplūdį, bet toje vietoje, kuomet vyksta, sakykime, nemalonus momentas, kuomet tu dirbi su savo kvėpavimu, kas vyksta ir ką gali aktyvuoti arba į ką turi atkreipti dėmesį. Gyvenimas kaip po toks, jisai yra pilnas iššūkių, taip, ir žmogus dažniausia, kaip ir jeigu jūs praktikuojatės ir treniruojate savo fizinį kūną, jūs galite atkreipti dėmesį, kad kūnas visada ieškos lengviausio pasipriešinimo ir bandys kompensuoti kitais raumenimis, kad nepertimtų ir neperdaugintų savo gyvenime. Lygiai taip pat sąmonė mūsų gyvenime dažniausia
pokyčiuose arba, sakykime, nežinomybėje, kuomet galbūt nori kažko, svajoja apie kažką, nori keisti savo gyvenimą, nori keisti šalį, nori keisti galbūt savo darbovietę. Nesvarbu, kas, tai, kas per pokytis, tai gali būti galbūt tavo vaikų kita mokykla, kad ir kas tai bebūtų, kiekvienas žmogus susiduria su nežinomybės stresu. Nežinomybės stresas priverčia mus kvėpuoti labai hiperaktyviai. Kada mes pradedame kvėpuoti hiperaktyviai, tuomet mums pradeda trūkti oro. Kada pradeda trūkti oro, tuomet mūsų nervinė sistema jaučiasi pavargus, perdenga. Taip, kuomet mes perdengame, tuomet mes negalime mąstyti sąmoningai, mes negalime mąstyti tikslingai, mes negalime matyti aiškaus vaizdo ir mes negalime priimti dažniausiai teisingų sprendimų. Ir aišku, tai tas ratas susisuka diena po dienos, metai po metų ir galiausiai mes sakome, aš norėjau, bet, aš galėjau, bet, taip, ir papasakojam priežastis, kodėl aš vieno dalyko arba kito nedariau. Kas galiausia mus veda prie lėtinio streso. Lėtinis stresas tai yra komfortiškas, patogus, nepatogumas, taip. Mes gyvename patogume, kuris mum kelia diskomfortą. Ir tai vadinamas lėtinis stresas, kuomet žmogus pradeda, sakykime, skūstis nemiga arba turėti nervinius sutrikimus, turėti kylantį nerimą iš niekur nieko, nors tikrai žmonija šiame amžiuje gyvena pakankamai komfortišką fizinį gyvenimą, kur mes turime automobilius, turime gyvenamas vietas, apšildamas patalpas ir taip toliau ir panašiai. Mes turime galo daug dalykų, kur jau mūsų kūnas ir sąmonė neturi kovoti, sakykime, džiunglėse prieš gyvūnus arba išgyventi po atvirų dangum. Mes turim be galo daug komforto, bet komfortiškas diskomfortas, kas susijęs su jūsų vidinė, sakykime, sielos valia arba to noro troškimu širdies vedimu, kuris visada jums tuksens į jūsų pasąmonę, aš noriu, bet, ir kurio mes neišleidžiam, kuriam mes neleidžiam pasireikšti, nes protas sako, yra nepatogu arba nėra saugu eiti į nežinomybę, vadinasi, mes turim du pasirinkimus, arba konfrontuotis nežinomybę, keičiantis ir keisti ją žiūrint per, sakykime, per pozityvę prizmę ir sakyti, aš einu į nežinomybę, aš einu į savo svajonę, aš einu į kažką naujo, bet tuo pačiu metu aš padedu savo nerviniai sistemai, aš padedu savo sąmonei, aš padedu savo fiziniam kūnui priimti tą nežinomybę paprasčiau. Nes galiausiai, viena arba kita prasme, jeigu žmogus nedaro žingsnių į nežinomybę, atsiduria žingsniuose, kurie yra jiems labai žinomi, viskas labai aišku, viskas labai saugu, bet susiduria su kita lėtiniu stresu. Taip? Taigi, jeigu tu esi lėtinio streso situacijoje arba jeigu tu esi, sakykime, pokyčių streso situacijoje, tai yra nežinomybės, naujų norų ir vėjų situacijų, kurie dar neaišku, kaip išsiklostys, arba tavo norai jau tave kelia į nerimą, arba, sakykime, troškimas kažką daryti ir pakeisti, arba netgi paprasti pokyčiai, kaip ekonominiai pokyčiai, kainų kilimas, kad ir kas tai bebūtų, jie visada judina kiekvieno žmogaus komforto zoną. Vadinasi, kaip išlikti diskomfortinėse situacijose komfortiškai. Tai yra savo centre. Vienas iš momentų, be ko žmogus negali gyventi, tai yra vanduo, tai maistas ir oras. Jeigu turėtume rinktis iš šitų trijų dalykų, be ko mes trumpiausiai galime išgyventi, bus, aišku, deguonis, tai yra oras. Vadinasi, oras, vadinasi, kvėpavimas, taip kaip mes vartojame deguonį ir kaip mes dirbame su anglies dvideginiu, yra didžiulis dalykas, didžiulis, sakykime, instrumentas mūsų gyvenime, kaip mes galime valdyti savo sprendimus,
savo išvalgas ir savo pokyčius gyvenime. Dėl to vienas iš svarbiausių dalykų sausio mėnesio iššūkyje, kurį mes dovanojame visiškai nemokamai, visa NowBeYou komanda dirbame visą gruodžio mėnesį, kad galėtumėt jūs pasinaudoti šią progą ir kiekvieną dieną gauti į savo elektroninį paštą nemokamą žinutę su viena praktika, kuri užtruks nuo 5 iki 10 minučių. Aš žinau, kad virš 1000 žmonių jau išbandė šitą praktiką vos praėjus 2 savaitėms, labai džiaugiuosi ir linkiu išbandyti kiekvienam ir kiekvienai, tiek vyrams, tiek moterims, kurie nori keisti savo gyvenimo kokybę šioje nemokamoje savaitės praktikoje iššūkyje ir patirti save per gyvenimo kūrėjo, kūrėjos poziciją. Tad atsakymas į mano klausimą, Vytautai, Gintarė, Monika ir visi tie, kurie jau bandė praktikas, nebijokit susidurti su diskomfortu, nebijokit susidurti, tai ką rašėt ir pastebėjot, su, sakykime, ta, sakykime, nerimo būsena. Nerimo būsena tai yra būtent ta būsena, kurią mes bandome užspausti, kurios mes bandome nejausti, nuo kurios mes bandome bėgti, bet jinai yra neišvengiama. Tiek vaikų gyvenime, tiek suaugusių gyvenime, tiek žmogaus gyvenime, mes su ja galime susigyventi ir mes ją galime reaktyvizuoti arba valdyti, tai yra išlaisvinti. Išlaisvinti mes galim tik tada, kada mes priimame tą būseną, ypatingai per kvėpavimą, taip, kada išeina, sakykime, nerimas arba išgąstis, arba momentai, kurie blokuoja jūsų naujus sprendimus, taip. Šie momentai gali per mažytas, netgi mažytas praktikas išnirti ir kuomet tu leidi tam būti, neleidi šiai situacijai, sakykime, vėl jos užspausti, visa tai palieka tavo nervinę sistemą, visa tai išeina iš tavo, sakykime, psichikos, fizinio kūno, nervinės sistemos ir kaip jūs įrašėte, po tam tikro laiko jūs jaučiatės pilni jėgų, pailsėja, išsimiegoja ir šviesesnė galva. Tad visas mūsų tikslas šiais metais fokusuotis į linksmą, paprastą, lengvą, sakykime, ir kiek galima labiausiai labai apčiuopiamą gyvenimo praktikas, kurios galėtų padėti ir tau keisti savo gyvenimą. Nes vėlgi mes galim skaičiuoti, kokie mes dvasingi arba nedvasingi, kas yra man, kas nėra man, bet vienas iš momentų, kiekvienas iš mūsų mes kvėpuojam, kiekvienas iš mūsų mes valgom ir kiekvienas iš mūsų mums reikia bent jau vandens. Vadinasi, šie trys dalykai mus jungia visus, nesvarbu, kokią mąstymo būseną mes turime arba kokį sąmoningumo lygį mes nešame arba kaip mes, kokį gyvenimo būdą mes gyvename. Vadinasi, tau kvėpavimas tai yra tavo gazo arba tavo vairavimo stabdžių ir gazo pedalas, kuriame tu gali pakseleruoti, pagreitinti savo pokyčius, aktyvizuoti savo jausmus, perdirbti savo emocijas, nieko nedarant mentališkai, tiesiog leidžiant tavo kūnui persijungti į harmoningą kvėpavimą, kuris ves ir veda tave per visus įrašus, kuriuos mes duodam tau šiuo metu nemokamai ir padaryti profesionaliai su visa Soma komanda ir NowBeYou komanda. Tai yra tarptautinė komanda, kuri dirba tam, kad žmonija tiesiog galėtų džiaugtis gyvenimu kiekvieną dieną. Ir nesunkiai dirbant ir nesunkiai gaunant tą ramybės ir centrotiškumo rezultatą. Taigi rytoj mes norim atšvęsti mūsų sausio mėnesio jau įsibėgėjusią pabaigą, taip, ir prieš uždarant šį mėnesį aš noriu pakviesti kartu su NowBeYou komanda mūsų visus susitikti rytoj. Nuorodą NowBeYou puslapyje, Instagramoje taip pat patalpinsime susitikti rytoj 6:30 Lietuvos laiku ir susijungti mūsų uždarame webinare, kuris yra nemokamas, jums tai reikia registruotis ir jūs gausite visus prisijungimus. Jeigu nežinote, kaip, prašykite mums info@nowbeyou.com ir mes rytoj tai darysime visi kartu gyvai. Nes vienas iš, sakykime, prioritetų, kas vyksta tuomet, kuomet tu darai ritmingai, sakykime, grupiniai dinamikoje, netgi būdama arba būdamas vienas namuose, žinai, kad aplinkui daugiau žmonių tai daro kartu ir tai daro vienu metu,
Tai yra labai galinga dinamika, kuomet tavo sąmonė persijungia į sinchronizaciją. Tai yra rezonansas, tai yra, sakykime, ta kosminė akceleracija arba tas, sakykime, sąmonės išplėtimas, kuomet tavo mintys yra žymiai aiškesnės, tavo širdis labiau atidaryta, tavo sąmonė tikslesnė ir tu gali tiesiog per pusvalandį, ką mes darysime rytoj, pakeisti tam tikrus momentus, išspręsti ne mentališkai, ne rebuso klausimu, o emocionaliai, kada atsakymams leidi ateiti patiems, pačiu tinkamiausiu laiku. Vadinasi, tau te reikia paruošti savo nervinę sistemą per ritmingą kvėpavimą kartu, įsiklausant galingą muziką, žiūrint į fraktalus arba tiesiog užmerkus akis ir leisti šiai grupiniai harmonizacijai vykti tavo sistemoje, tavo gyvenime, tavo mintyse ir tavo svajonėse. Tai toks mūsų tikslas rytoj. Rytoj susitikti 6:30 Lietuvos laiku, prisijungti nemokamai, registruokitės, jeigu dar nesiregistravote. Ir sulauksite nuostabių naujienų, nes mes turim paruošę jums surprizą. Ir aišku, pradėti metus galingai, kaip kūrėjai. Pradėti metus ne kaip, nes mes esame kūrėjai vienaip ar kitaip. Jūs ir mes ir aš kuriame ir greuname savo gyvenimus, žinodami tai ar ne. Tai vyksta kiekvieną dieną, todėl aš rekomenduoju, kaip ir sau, taip ir jums, perimti vairą į savo gyvenimo vairą į savo rankas ir pradėti aktyvizuoti visą tą procesą ne su didžiulė našta atsakomybės ir analizių, bet su galinga, sakykime, vibracija, kas vyksta per specialią sukurtą muziką, ką Soma mums padeda daryti, kad tai būtų prasminga ir naudinga praktika su tam tikromis kvėpavimo eiliškumu, kuris padės tavo sąmonei ir fiziniam kūnui ir tavo mintims susicentruoti ir aišku vizualizacijos, kurios gali tau specialiai žiūrint į fraktalus, kuriuos mes uždėsime rytoj arba tiesiog užmerkus akis, gali padėti aktyvizuoti tavo konkorėžinę liauką. Tai yra ta vadinama kokybinės smegenėlės, kurios jungia abu du smegenų pusrutulius ir aktyvizuoja tavo išminties centrą. Tai yra tą didesnį kanalą, kuomet mes be jokių, sakykime, dvasinių, aukštesnių sugebėjimų galime prisijungti prie savo resursų, prie savo kanalo, kurį turi kiekvienas žmogus. Tad praktikuokime savo instrumentus, tai yra instrumentas kvepuoti, instrumentas, kaip mes valgom, instrumentas, kaip mes matom, mastom ir, aišku, atgalinis ryšys, kaip mes gyvenam gyvenimą, mes galim jį keisti, mes galim perkurti savo gyvenimus. Jeigu mums nepatiko kažkas vaikystėje, mes galime tai perkurti. Bet pirmiausia, mes turime kažką daryti tai, ko niekada nedarėme. O kvėpavimas, sąmoningas, ritmingas, prasmingas ir nedramatiškas kvėpavimas dažniausia nevyksta kiekvieną dieną, tad rekomenduoju išbandyti ir patirti patiems, ką reiškia tavo gyvenime naujos patirtys be sunkių pastangų. Tad pradėkime rytoj uždarimą ir integraciją šių naujų metų į savo gyvenimą su galinga praktika, somo kvėpavimu, mano asmeninė istorija ir, aišku, jūsų klausimais atsakymais, bei Now Be You ir somo surprizas jums. Tad registruokitės, kviečiu rašyti savo atgalinės išvalgas, nes žinau, kad daug iš jūsų jau darėte šią praktiką ir linkiu susitikti mums visiems rytoj. Iki pasimatymo, geros savaitės pradžios, ačiū, kad esat, ačiū, kad keliaujate į save, tai yra pažindinate su savimi, kad ir kas tai bebūtų, tai yra kiekvieno asmeninė istorija, kuri neturi pavadinimo, bet turi savo prasmę, nes gyvenimas neturi bendros prasmės, prasmę mes kuriamės patys. Tad gero vakaro, ačiū visiems ir šiltai apkabindamas sakau iki rytdienos. Ate!